kas lėmė pergalę, gerai parinktas trenerių žaidimo planas, pasteisina tą mūsų gynybą tokie biški nestandartinė pick and roll situacijose. Ir pavyko apsiginti nuo jų, pavyko išjungti Baroną, mes su Megdanu prieš varžybas, nu, sakom, turim neduoti, sudirbti su juo. Darėm viską, kažkaip buvo gerai išskautinti deriniai Barono ten visi ir pavyko jį uždengti, tai buvo viena iš priežasčių, gal palaimėjome. Dar kartais jau buvo tokį tritaškį paskutinę sekundę, trumpą įprastą. Nu, firminis, ką galiu pasakyti, firminis tiek. Vaičius Lavrinovičius, geriausias sezono rungtynės, galbūt sakėt kažką rūbinėje pasveikinti, žodžiu? Ne, be abejo, Darišas, nu, patyrė žaidėjas, mes laukiam to iššovimo jo ir aš net nebijau, kad tai vyks ir tai vyko, neišvengiamai. Patyrė žaidėjas, jam čia žmonės, varžybus arba vienodai žydį sodai. Aš sakau, atėjo sužaidė žmogų šaunuolis, dar buvo X faktor šiandien varžybus. Kartais atrodo, kad kovai buvo atšokus, jeigu jau ypatingai tas išaiškėjo, kad jūsų komandoje noras buvo didesnis. Nu, nežinau, mūsų tokios šiandien varžybos buvo trūks plyš, jeigu pralošus, tai, nu, nežinau, dėktų mums čia viską. Tai mes stengiamas atiduoti visą save, aš asmeniškai. Nežinau, tas noras buvo maksimalus, koks tik gali būti tokios varžybos. Galbūt, aš nežinau, iš jų pusės, nežinau, mes labai stengiamės atsakyti. Buvo sukcentruoti pasikeitusi Lietuvos ryto tempo žaidimo, kaip vyko šiandien pataikyti? Nu, prisitaikėm iš tikrųjų šiandien, aišku, mes gerai pataikėm šiandien. Tai va tas biškitas ir numušė jų tą, sakykim, tą vadinamą transitioną, tą greitą pulimą, perėjimą. Atakos, tai vat, dėl to, kad mes pataikėme, dėl to jie neturėjo galimybę greitai užpulti.